baisu, kad kamera neiššoktų. Šeidas, labas vakaras. Taigi, šiandien yra nauja diena, ketvirtadienis. Algoritmų kodis šiandien bus ir apsiktai dvi paskaitos. Paskaitos pradės už 40 minučių, todėl dar turime šiek tiek laiko. O per šį laiką, ką pasidarysime, tai susikrausime visus daiktus, nes šiandien važiuojame jau į Ukmergę. O tai yra labai gerai. Laukiu, nes laukiu tą prasme. Ukmergėje, aišku, supratotas nieko labai ten čiūjų fan nebus, bet plamai tiesiog noris į Ukmergę. Bet taip, draugai, pradedam šį epizodą, pradedam savo dieną ir dabar sustvarkam savo barakio kambarėlį ir susikraunam daiktus. Vakar, žinoma, visai nevaikiškai pasimokiau, pasikartojau algoritmus ten ir panašiai, reikės dabar dar šitą paskaityti viską. Žinote, ką dabar pastebėjau? Sninga laukia, pūsto. Ai, sakai, žiauru. Na, bet aišku, nieko nepadarysi. Taip jau būna su tais Lietuvos orais. Aš šiaip, žinoma, pasimokęs, dar skiriu laiko biškį ir pailsėti, tai grinai pažaidžiau vėl tą paga vadinamą PlayerUnknown Battleground. Vaitę, manyčiau, padarysim gameplay'ų šiame epizode. Kaivaras išbando tiesiog šitą žaidimą per telefoną kartu su jumis, todėl bus kažkas kitokio galbūt. O dabar varom įsivalydantis. Na, dabar galima ramiai savo valyti į universitetą. Tas dvi paskaitos laukiam. Svarbiausia man tai šiaip yra parašyti kolį ir viskas. Parašėm kolį. Nebuvo taip jau beprotiškai sunku, tai buvo sukti uždaviniai, ta prasme. Loginis mąstymas yra žiauriai vystomas ir atrodo, žinai kaip daryt, bet kai duoda kelis pasirinkimo variantų, aš menu, kaip ir žinai, kad yra du būdai. Tai va tada pasimaut gali, tai nežinau, arba gerai padariau, arba ne, matysim kokius bus pažymių, kas suksime į baraką, susidedam kompą ir kuprinę ir eisime važiuoti. Tai greitai. O kaip net atsidarinėja. Tai dabar varam pas mamą, o tada važiuosime tikriausiai užsipilti kūro. Tai po to sesės reikės važiuoti pasimti žinoma iš mokyklos, todėl planų kaip ir yra. Nu, grįžti namo, randi siuntų, tai yra tiek spėjų paprikų sėklas ar kieno čia, žodžiu, mamai ir krikštatėčių, nes abudu susakė tokių pačių, tai reikės paduoti jiems. O taip, dar turime saldainiukų šitų, kur labai tokie tipo sūrus, bet to pačiu ir labai geri. Man tai automatiškai jūs pasižiūrėjus, iš kad toks jausmas eilės taip susigūpė labai įdomi. Taip. Draniukas laikas, viskas normaliai, reikėtų gal kažką dieną jį pakelti viršų. Šiandien mašinas nieko nevešim ir tai 11 valandos susitarė, todėl kaip ir tas dalykės baigta. Herūtė, kaip čia nečakinėjai? Nu, dai viršopą, matai kaip mokas. Nu, neblogai judėja, gyva dar. Sakė, biškį atsganičiau, pavalgius nevaikiškai. Ne, jėka, gynės įžiais. Laiminga, patenkinta, sakė, kiekvieną dieną išeina, palaksta, padurniuoja, valgyt pilną gauna. Tai viskas kaip normaliai. Tai va, užsipyliau kūro, dabar atvarėm į Ukmergės triratuką. Nikada. Slaimą. Reikia gal nuspirtus pradinsim. Arba tokį, pavyzdžiui, tam idėja būtų įdėt bum bum ir bum bum. Reikia pradėti treniruotis jau. Aš kai tiek čia žaisim finalinius mečius, man su mano kažkutėtė ne pas mane namė, bet man reikia vėl atras savo metimą. Kurio niekada neturėjau. Atei rasiu. Tada geriau bus biškinas, dabar tai prastai sekas. Bet niekas. Kartais tai turi pasikabinęs kriaušę namie, būna užeina noras tiesiog ją beprotiškai daug daužy. Ta prasme būna, kai daužy, net paskui krumpli, ta prasme, tokie raudoni pasidaro, bet na visą to turiu įvairių bintų, kokių tik noriu. Tai vakaras namie, šioje vietoje, ta prasme pagalvojus, šį čia būtent buvo pabaigta labai daug epizodų, darbų šitoje vietoje buvo kalbėta žiauriai daug. Tai yra, man atrodo, pirmoji vieta pagal vietą, kurią kalbu, ta prasme turi pirmą vietą šitą būtent vietą, tada antra vieta kaimas, o trečia jau dabar barakas, manyčiau, eina pabiški. Šiam tokia kaip ir buvo diena, visai nebloga, grįžom į Ukmergę, rytoj reikės pasižiūrėti, kas mašina yra, o šiaip ties planais kaip ir viskas išėmė.
Galima dabar varyti didinti čia epizodų su tiek medžiagos, kiek turime, tikiuosi, esate laimingi ir šie epizodai nors kažkiek taip leidžia jums pabėgti nuo kasdieninių dalykų iš jūsų pusės. Bye bye. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Taip jau ir būna, ne? Taip jau ir būna. Viskas kaip ir gerai. Peace out.